teisybėt. Lažybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Augink miško vertę internetu. Poros.lt. Čiužiniai, lovos, miegamojo tekstilė harmoningam jūsų poilsiui. Lonas. Komforto ekspertai. Nustebink tėtį kitaip. Pasivažinėjimą Ferrari ir daugiau nei 2000 kitų įspūdžio dovanų tėčiui rasi geradovana.lt. Sveiki, su jumis laida Lietuvos dvarai ir aš jos vedėja, Eglė Kernagytė Dambrauskė. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Zarasų rajono Antazavės dvaro, kur lietuviškoji Žana Dark Emilija Pliaterytė 1831 metais pasirašė ypatingai svarbų dokumentą atsišaukimą dalyvauti sukilime. Labai džiugu, kad ši įkvepianti ir ypatinga vieta ir vėl atveria duris žmonėms, tad kviečiu kartu su manimi pasivaikščioti, apsižiūrėti ir susipažinti su tuo, kaip dabar gyvena šis dvaras. Nors Antazavę kadaise valdė ir tokios garsios giminės kaip Radvilos ar Tyzenhauzai, būtent rezidencinė klasicizmo stiliaus dvarą 18 amžiuje pastatė Pliateriai, iš Vokietijos kilusi, bet per daug metų savo ištikimybę Lietuvai įrodžiusi šeima. Kai kurie istorikai spėja, kad prie šio dvaro projekto galėjo prisidėti ir pats Laurynas Stuoka Gucevičius, projektavęs ir Vilniaus katedrą, rotušę, Verkių dvarą. Visa šita miestelio istorija yra tampriai susijusi su pačiu dvaru, nes ir pats miestelis ir pats kaimelis pradėjo vystytis būtent nuo dvaro veiklos, nuo Pliaterių veiklos, nuo jų visos istorijos. Ir 1790 metais jau Naglovskis gauna užsakymą Pliaterių, kad pastatyti va šitą dvarą, kur mes dabar esame, kelias oficinas, špitolė ir be abejo bažnyčia, 18 amžiaus pradžio žemėlapį, kur jau matosi išplanavimas pačio miestelio. Jau yra nupaišyta bažnyčia, čia yra dvaro teritorija, kuriame matom, čia yra Zalvės ežeras, o va čia va, jau yra iš dvaro einanti gatvė, ten kur mes žiūrime, ir va čia va, yra jau bažnyčia stovinti. Tai čia jau yra matoma viena iš pirmųjų Antazavės dvaro planų. Antazavės dvare dažnai lankydavosi ir garsioji sukilimo prieš Rusijos imperiją karinių pajėgų kapitonė Emilija Pliaterytė. Mačiau užaugo jos tėvas, Pranciškus Pliateris. Ir nors su tėvu metams bėgant ryšys nutrūko, su dvaru jis visada buvo ypatingas. Ir ne tik Emilijai, bet ir visai Lietuvai. Atvykus į šį dvarą ir atsisėdus prie šio stalo, galima mėginti įsivaizduoti, kad gal būtent čia Emilija Pliaterytė 1831 metais pasirašė vieną svarbiausių savo gyvenimo dokumentų – atsišaukimą dalyvauti sukilime. Ištrauka iš atsišaukimo. Liudiju šiuo mano raštu, kad mane prie šio žingsnio šiandien padaryto niekas nekalbino. Tiesa, mano teta Gasparienė Pliaterinė stengiasi mane atkalbėti nuo mano pasiryžimo. Vedė mane tėvynės meilė. Be to auklėjimą vienišą ir gyvendama nuo vaikystės metų tąją mintimi, kad kada nors karan eisiu, priėmiau tai kaip įkvėpimą, kadangi daugelį metų toji mintis neįprasta jaunoms merginoms mane lydėjo. Antazavė, kovo 25 diena, Emilija Pliaterytė. Tai va, tai šitas dvaro akcentas yra tai, kad Antazavė neša vardą ant to dokumento ir rodo, kad tas dokumentas buvo sudarytas čia. Ir jinai, na, vienu žodžiu, su to dokumentu jau jojo į šalimais esantį Dusetų dvarą, į Dusetų bažnyčią, kur šitą atsišaukimą perskaitė. Tai vat, vienas iš tokių įdomesnių akcentų. Emilija Pliaterytė buvo, na, neįlinė mergina. Turbūt visas tas ir charakteris, ir jos visi gebėjimai atėjo iš giminės. Galima sakyti iš giminės, nes vienas Pliaterių protėvės, kai žinome, irgi čia atėjo kryžiaus žygių metu. Ir jų ten irgi šūkis geriau jau mirtis nei šlovė. Sąlygojo tai, kad na, pati giminė buvo aktyvi visuose sukilimuose. Na, Pliaterytė šitose ypati gimusi Vilniuje, bet su tėvu nesutarė mama. Jie įsiskyrė ir savo didžią dalį vaikystės ir kaip asmenybė, jinai pragyveno netoli Daugpilio esančiam Lyksnos dvare. Taip, irgi praktiškai šalia, bet įpalaikė tamprius ryšius su savo pusbroliais, kurie gyveno Dusetose.
Ir nu, neatsiktinai matyti, tas kraštas buvo pasirinktas sukilimo pradžiai, nes valstiečiai labai gerbė pliaterius, tarp kitko, su pasididžiavimu vadino save karališkaisiais valstiečiais. Ir jam buvo patogu matyti surinkti tą masę žmonių, parapiečių ir pakviesti juos į sukilimą. Šiandien viename Antazavės rūmų kambaryje veikia ir nedidelis muziejus, skirtas Emilijai Pliaterytei ir ją supusiems sukilimo įvykiams. O čia esantis ginklai, tai ir buvo tokie to meto ginklai? Gal ir Emilija Pliaterytė net su vienu iš tokių vaikščiojo? Tikėtina, kad vaikščiojo, kad turėjo ginklus, tik tai aišku, šitie ginklai nėra tikri, čia yra replikos. Kad maždaug įsivaizduoti to laikotarpio dvasę, kad originalių daiktų dėja čia mes neturim nei savo muziejos archyvose, nei panašiai, o čia praktiškai šitas muziejukas yra daromas viskas per naują ir norima, kad Antazavė irgi ne tik garsiai istoriją turėtų, bet ir atvažiavę žmonės pajustų to laikotarpio dvasę, bent jau taip. Beje, Emilija Pliaterytė ne vienintelis su Antazavės dvaru susijęs vardas, kuris gali atkreipti žiūrovų dėmesį. Dar viena išskirtinė, ambicinga dvare gyvenusi asmenybė buvo Emilijos senelė, kunigunda Pliaterova. Būtent jį inicijavo dvaro ir šalia jo esančios baroko bei liaudės bruožų turinčios Antazavės bažnyčios statybą. Pastaroji siekiant aplenkti kitą parapiją buvo pastatyta itin greitai ir būtent tokioje vietoje, kurioje jie kunigundą galėtų matyti per savo kambario langą. Šis faktas padėjo nustatyti, kur dvare buvo gyvenamieji kambariai. Šitoje vietoje ryškiausiai matosi vaizdas, pasižiūrėjus pro langą, matosi bažnytėlė, tiesus kelias ir alėja, o pasak legendos, kunigunda taip ir liepė suplanuoti dvaro pastatą taip, kad pro jos mėgamą langą matytųsi bažnyčia. Tai va, tai mes turime tokią vienintelę bent jau vietą, galime identifikuoti, kas buvo dvare. Nu, kunigunda, jeigu tu čia, tai duoki mums ženklą. O dabar metas pasivaikščioti ir po kitas dvaro erdves. Nors rūmai buvo įspūdingi, dėja viduje autentikos išliko nedaug. Dvaras sykį degė, o po antrojo pasaulinio karo jame veikė internatas ir mokykla. Pagaliau dvaras yra visiškai sutvarkytas, dar viskas kvepia dažais. Bet ar yra likę kažkokių detalių, kurias galima būtų pamatyti, na kaip atrodė viskas iš tikrųjų tame senajame dvare? Dvaras, ačiū Dievui, jau stovi. Detalių ne kažkiek daug yra išlikę, nes pats dvaras keitė vidaus išplanavimą, pritaikant prie tos institucijos, kuri čia veikia. Bet restauruotojai, statybininkai jį atidengė ir galime pamatyti keletą ornamentikos palikimo nuo tų laikų ir kaip atrodė dvaro sienos. Kiekvienas dvaras turėjo savo ir pokelių sales, ir gyvenamuosius kambarius, ir biblioteka, ir raštinė, ir archyvavo dokumentus. Buvo tokie stambūs administraciniai centrai, kur kas stovėjo Antazavė, mes praktiškai nelabai žinome, nes po daugybės kartų nebuvo išlikę nei tų planų, nei kaip kas atrodė tais laikais ir kur konkretus buvo kambariai, bet pagal jų dydį ir išplanavimą mes galim spėti tik tais, kad čia galbūt buvo kažkokia taip pokelių salė, nes ten vienas iš tokių didesnių kambarių. Tai iš tų atodangų galim įsivaizduoti, kaip dvaras buvo tuo metu išpuoštas. Jis tikrai garsėjo savo ir paveikslų kolekciją ir didžiulę biblioteką. Na, o čia mes galim pamatyti didžiausią fragmentą, išlikusį iš senojo dvaro. Jis yra pakankamai gerai išlikęs, įsilaikęs ir restauruotas. Tai mes galim įsivaizduoti, kaip šitas visas kambarys atrodė. Išėjus iš salės galima ateiti į balkoną ir grožėtis Zalvės ežero vaizdu, būtent to ežero, nuo kurio ir kilo šio dvaro pavadinimas. Sklando legendos ir kad patį dvarą suprojektavo
su tuo, ką Gucevičius, kaip klasicistinių formų, tai vienu žodžiu, turinti elementų nemažai, bet esmė, kad mes tokio šaltinio nerandam niekur. Tik tai žinome tą faktą, kad 1790 metais architektas Naglovskis buvo pasamdytas, kad šitą projektą pabaigtų, kad patį dvarą pastatytų, kad pastatytų bažnyčią, špitolės, oficinas. Dabar jau pradeda vyrauti viešoje erdvėje nuomonė, kad būtent ir jis buvo šito pastato kaip ir autorius. Nors tuo metu buvo populiaru, kad projektuoja vieni, stato kiti. Tai čia visai pilnai galėjo būti tai, kad žmogus jau gavo projektą ir įsipareigojo per 4 metus viską pastatyti. Ne tik buvo projektuojami pastatai, bet aišku, tos papildomos erdvės, kurios supo dvarą. Tai čia buvo šitoje erdvėje padarytas gėlynas, kuris projektuojasi tokią radialinę aikštę su geometrinėm figūrom ir mes matome išlikusi tą pačią erdvę, kur kaip buvo daryti tuo metu. Taip pat aplinkui buvo suformuoti besijungintis su tarpusavį 4 tvenkiniai ir aišku parkas, kuris 4 terasom leidžiasi į Zalvės ežerą. O patys ūkiniai pastatai, jie yra stovėjo šiek tiek šoniau ir kai kas yra išlikę, tai kviečiu pasižiūrėti, kaip ten viskas atrodo. O fontanas šitas irgi yra išlikęs dar nuo dvaro laikų? Gryno projekto nesu matęs nuo tų laikų, bet jis labai organiškai patenka į visą visumą, į tą visą erdvę, centrinę būtent sodo, tos dalies. Tai visko gali būti, kad ir nuo tų laikų galėjo būti pilnumoj šitoje erdvėje būti fontanas. O tie tvenkiniai, tai jie turbūt ne tik dėl grožio buvo? Ne, tai aišku, ne tik dėl grožio, nes tuo metu žmonės stengiasi išnaudoti viską, ką turėjo, tai ir tvenkiniai buvo daromi dėl to, kad paprasčiausiai augino žuvį. Ir na, tai buvo patogu. Kuo daugiau žuvies, tuo didesnės dvaro pajamas. Tai. Įdomu tai, kad be žuvininkystės ir kitų įprastinių verslų pliateriai buvo ir vieni pirmųjų Lietuvą atvežę vynogines sraiges. Tikrai, o toks įdomus faktas yra apie Liudviką Pliaterį paminėta, kad jisai mėgo prancūzišką gyvenimo stilių. Buvo toks prancūziškos laikysenos kilmingasis ir vienu žodžiu jisai bandė kopijuoti prancūzų dvarų gyvenimą, matyt, buvo ne kartą ten išvykęs ir matė, kaip ten žmonės gyvena ir pabandė tas raigas prijaukinti čia ir jam pavyko. Tai šis pastatas kokios paskirties buvo? Va šita va pusė jau dėliojasi kaip ūkiniai pastatai dvarą. Tai čia mes matom ir svirną, ir tvartą matom, ir buvusias arklydės, ir oficiną. Va, jums dar vienas įrodymas, kad šita vieta yra vynoginių sraigių gimtinė. Viename iš dvaro rūsių vis dar išlikę autentiški skliautai. Tai mes esam tokiam apleistam pastate, labai gaila, kad daugelis pastatų jau yra sunykę ir apnykę, ir tikrai tas kunigundos palikimas, ne, jis traukiasi, mažėja, bet nu, ačiū Dievui, kad dvaras stovi, tai, o šitas dvaro rūsys matosi, kad turi ir įvairių laikotarpių palikimą ir senojo dvaro, ypatingai ten tamsu, bet ten yra tokios arkos. Buvo gaila, kad nesimato. Tokios didžiulės arkos ir pats rūsys labai didelis, o čia jau matyt dastatyti jau sovietiniais laikais šitas prieangis. Pliaterių rūmuose Antazavėje buvo sukaupta ir įspūdinga meno kolekcija. Tęsiančią tradiciją, naujai atkurtame dvare jau nuo šios vasaros nuolatos vyks parodos, koncertai, veiks amatų centras. Grįžkime į dvarą, kur net 4 jo aukštuose jau netrukus virs gyvenimas. Girdėjau, kad dvaras yra įveiklintas, turi daug įvairiausių čia veiklų, tęsia kultūros tradicijas, tai papasakokit, prašau, kokios kitos veiklos vyksta dabar dvare ir kokios galbūt dar yra planuojamos ateity? Iš tikro džiugu, kad mes esam dabar kameriniai koncertų salėje. Ir toje salėje jau vyko jau kokių 10 koncertų iki šio laiko. Ir manau, kad tai ateity tik čia yra pradžia tų klasikinės muzikos renginių, susitikimų, bendryščių tokių, tiek su muzikais, tiek ir su literatais, ir su kultūros žmonėmis susitikimai. Tai dvaro aplinka tiesiog sudaro tas tokias jaukia aplinka ir kviečia žiūrovus, ir atlikėjus, ir muzikantus, ir menininkus. Muzikantai, rašytojai, dailininkai, kiti kurie į dvare galės ne tik pristatyti savo kūrybą, bet ir semtis įkvėpimo čia vykstančiose pleneruose ar seminaruose.
Nuo šiose erdvėse bus įkurta menininkų rezidencija, kur jie galės ir kurti, ir gyventi toje pačioje vietoje. Antazavė yra labai įdomus miestelis ir aplinka, ir vat, puikus ežeras, ir dvaro parkas, ir pats dvaras. Tai čia taip menininkų, taps, tikiuosi, menininkų rezidencijos vieta, kad galėtų menininkai atvažiuoti tiek iš Lietuvos, tiek iš užsienio ir reziduoti pas mus, kurti ir rengti parodas, taip pat susitikimus. Pirmosios parodos jau laukia oficialiai birželio 17 dieną duris atversiančio dvaro lankytojų. Vaikštant po dvarą labai akį traukia paroda. Kas tai yra per paroda, nes darbai yra išties tokie, kur vienas už kitą gražesni ir negali net išsirinkti, kuris patinka labiausiai. Pas mus ši tradicija jau tapo ir tiek ir ant Dusetų dailės galerija, kaip tik jau 15 metai rengiam kasmetinę žirgo mene parodą. Tai vienais metais būna žirgas dailėje, o kitais metais žirgas fotografijoje. Tai būna susieta su žirgų lenktynėm Dusetuose, ant Sartų ežero, dabar prie Sartų ežero vykstančio ir tapo tokia jau įprasta tradicija, išleidžiam ir katalogus parodų, tai šitai yra tarptautinė paroda ir daugelis darbų yra nelietuvių, šiuo atveju įvairių pasaulio šalių. Ir jie šie darbai atrinkti iš poros tūkstančių. Aš net nebejoju, kad atrinkti įdomiausi, nes prie kiekvieno norisi sustoti, pabūti su tą nuotrauką, pasižiūrėti, tiesiog įsigyventi, nes labai, labai gražus. O čia yra kraštiečio Antano Rimanto Šakalio kūrybos paroda. Ir jis labai gilinosi į istoriją, net išleido tokią knygą Lietuvos istorija pagal Šakalį. O čia yra Emilija Pleterytė, lietuviškoji Žana Dark. Jos grafikos darbas ir jisai norėjo, kad vat, ir šie darbai, ir kiti mes gavome dovanų, kaip sakoma, paskolino mums eksponuoti, propaguoti dukra. Ir čia jinai, nu, mes keisime tą ekspoziciją, turime daugiau darbų, bet va šitaip, manau, kad kitais metais bus nauja ekspozicija jo kūrinių. Tai čia ypatingai man, galvoju, kad ir moksleiviam labai įdomu pamatyti, tai yra Lietuvos istorija. Antazavės dvaro palėpėje įkurta ir jauki erdvė seminarams ar konferencijoms, o įspūdingose rūsio aukštose net 14 tautodailės šakų apriepintis amatų centras. Daugiau apie Antazavės dvaro atkūrimo idėją ir procesą mums papasakos Zarasų rajono meras Nikolajus Gusevas. Zarasams šiais metais yra 517 metų ir tikrai tiek Zarasų miestas, tiek Zarasų rajonas turi daug istorijos ir neišimtis tikrai yra dvarvietės ir šiai dienai tai vienintelis Zarasų rajone dvaras, kuris išliko ir manau, kad mūsų savivaldybės administracijos dėka, mūsų strateginio investicijų plano dėka tas projektas buvo įgyvendintas. Iš tikrųjų projektas vyko nuo 2006 metų teikiamos paraiškos, tikrai ačiū kultūros ministerijai, ačiū Europos Sąjungos finansavimo periodams laikotarpiu regiono finansavimo periodui, kur tikrai mes išsaugojame kultūrą, Pleterių dvasę, dvaras šiai dienai yra sutvarkytas ir turėsime tikrai gražų, gerą traukos objektą, būtent kultūros, edukacijos veiklai. Iš tikrųjų, pradėjome nuo cokolio, nes tam tik tai finansavimo laikotarpiui turėjome lėšų ir cokoliniame aukšte mes sutvarkėme, sakykime, patalpas ir projekto esmė buvo įkurti amatų centrą, kuris veikia iki šių dienų, kur vyksta įvairios edukacijos ir atvykę žmonės ten gauna daug edukacinės veiklos. Tai pradedant nuo karpinių, nuo drožybos darbų, lipdymo meno ir kitų veiklų. Tai vat būtent pirminis tas etapas buvo įveiklintas cokolis. Toliau be abejo stogas, kuris taip pat turėjo
didelę problemą ir sutvarkytas buvo stogas. Ir toliau pirmas, antras aukštas ir palėpė. Ir tuomet vat, šiai dienai mes turime tikrai, tikrai gražių erdvių, salių, bibliotekos salė ir turime jau tikrai gražiausią dvarą mūsų krašte. Sugriauti yra labai lengva, o atstatyti ir padaryti tai, kas šiai dienai yra, iš tikrųjų yra labai, labai stipru. Sibet, lažybos! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Augink miško vertę internetu. Poros.lt. Čiužiniai, lovos, miegamojo tekstilė harmoningam jūsų poilsiui. Lonas. Komforto ekspertai. Nustebink tėtį kitaip. Pasivažinėjimą Ferrari ir daugiau nei 2000 kitų įspūdžio dovanų tėčiui rasi geradovana.lt.